balsų pirkimas, neteisėta agitacija ir kiti pažeidimai gali nulemti rinkimų rezultatus. Stebėk, fiksuok, pranešk. Baltosios pirštinės.lt. Sveiki! Sveiki, sveiki visi žiūrintis, prenumeruojantis, raudonas mygtukas apačioje, jeigu jūs dar neprenumeruojat, ir remiantis, jeigu manot, kad esame verti jūsų 2%, video prašyme yra kaip tai daryti. Laikykitės ten ir šiandien mes laikomės Joniškyje. Ir žinot, nėra lengva. Nėra lengva Joniškyje laikytis, nes čia yra taip pat sunku kaip kokiam studentui, kurio kitą dieną laukia 3 atsiskaitimai, o kambaryje ant stalo stovi 3-9. Nes Joniškis yra unikalus miestas Lietuvoje, nes net paties Joniškio merui čia yra sunku laikytis. Gerbiamas merė, jūs esat rajono vadovas ir vesdamas tarybos posėdžius neturėtumėt rodyti savo nepasitenkinimo, pykčio ir taip toliau, o bendrauti normaliai. Ne vien meras, bet man atrodo ir tarybos nariai turi elgtis korektiškai, uždavinėti klausimus, kas surišta su sprendimo projektu. Nu tikrai iš kantrybės išveda, va tokias nesąmonės. Bet jūs turit laikytis, jūs laikytis. Esat meras. Aš laikiaus 3,5 metų, žiūriu, jau nebelabai laikaus. O! 3,5 metų meras laikės, tai mums dar toli iki jo. Na, bet išsilaikysim, jeigu kas netikit, galite lažintis $100. O va, po rinkimų meras gali ir nebesilaikyti, nes čia, žinai, rinkimą Joniškyje rimtas dalykas. Pavyzdžiui, prie savivaldybės Joniškyje tikrai yra rimtai piketuojama. Pavyzdžiui, valstiečių ir žaliųjų kandidatas Edmundas Vaičiulis Joniškyje visai nebeturi ko slėpti. Tai tu čia tas pats, kur katilai namą apsiklyjavęs, a ne? Neaiškiai. Aš gi tave atpažinau, aš gi žagarį. Prie upės auga medžiai ir kažkokiai moteriai prireikia malkų. Ji nuėjo pas pažįstamą, ji sako pjau, ji nupjau, gerą medį. Ten sako laivo nebeprasok, laivo plakot maisę, ten žagarė, sako, nėra laivo. Atpažinau. Kas įdomu, kad bičas garsiau rėkia be megafono, negu su juo. Na, bet žinai, kur nerėksi, kaip plikas basas viduržėmi su vėliava. Štikiuosi, Joniškyje yra gerų urologų, nes jam tikrai gali prireikti. Ko man dar patinka Joniškis, kad, pavyzdžiui, vietiniai politikai visada susiranda savo lygmens oponentų. Pavyzdžiui, vienas iš vietinių socdemų lyderių, ponas Jonaitis, po praėjusių savivaldos rinkimų buvo užsipuolęs jo memą internete sukūrusią moksleivę ir žadėjo užsiundyti institucijas ir bylą jai dėl asmens orumo įžeidimo. Matyt, kažkada ponui Jonaičiui nepaėjo žaidimas nesugudresnis už penktoką, tai bandė atsigriebti. Na, būkim atviri. Tokia kova smirda kaip, nežinau, kaip sidabros keliuninkystės kompleksas ar dar kažkas. Nežinau, kaip byla baigėsi, greičiausiai socdemas Jonaitis laimėjo, nes pernai buvo paskelbtas Joniškio rajono garbės piliečių. Nu, nebūtinai garbingai. Šiaip iš tikrųjų yra kieta. Tikrai kieta, kai rajono taryba rajono garbės piliečių išrenka rajono tarybos narį. Na, vat man tai primena voveriuką. O kodėl voveriuką? Nes voveriukas yra vienas iš nedaugelio gyvūnų, galintis pats savo atlikti autofelacijos aktą. Kas nežinot, ką tai reiškia, pasigūglinkit. Čia jums nelangas į gamtą. Joniškis tikriausiai turi ko didžiuotis ir be moksleivės linčiuojančių politikų ir be į megafonus rėkiančių plikų kandidatų. Bet knygų mūgėje prie manęs priejo joniškiečiai prašė labai nedusinti vietinio turizmo informacijos centro, ką mes labai mėgstam daryti, nes ten dabar yra viskas pertvarkoma. Nu, aišku, mes nuėjom pažiūrėti, tvarkymas vyksta pakankamai ilgai, nes puslapyje yra 6 naujienos, kurių 2 parašytos pernai pavasarį, o viena paslaptingai teigia Med Adventure parodoje. Renginių nėra, verslui pateikiama 3 metų senumo informacija, yra viena ekskursija ir viena pramoga. Na, trūksta prie naujienų dar prirašyti, kad suimtas Eligijus Masiulis. Žinot, na, net Joniškio turizmo informacijos centras neturi informacijos, ką turistui nuveikti Joniškyje. Na, bet žinot, vėlgi, Joniškyje net ir merui sunku laikytis, tai ką jau kalbėti apie turistus. Rubrika Savivalda mano meilė mūsų žiūrovai galėjo stebėti specialioje laidoje penktadienį. Aš tik primenu, kad sekmadienį vakare visų laukia Laisvės televizijos rinkimų nakties maratonas. Savivalda mano meilė tiesiogiai iš tinkamiausios šitiems rinkimams vietos Vilniuje, tiesiogiai iš halės turgavietės. Ir tai nėra pokštas, mes ten būsime su Rita Miliūte visas 4 valandas ir pranešinėsime jums naujausius rezultatus iš savivaldos rinkimų. Na, o dabar
Dabar pažvelkime, kas dar vyko Lietuvoje praėjusią savaitę. Saulius Skvernelis pradėjo prezidentinę rinkimų kampaniją ir pirmojo vizito nuvyko į Kėdainius. Susitikime su žmonėmis, Praimas pareiškė, kad iš jo yra bandoma daryti kažkokį monstrą. Todėl jo siekis yra tokį įvaizdį panaikinti. Na, ką Skvernelis tikrai moka, tai panaikinti. Šitą mes jau žinom. Žiniasklaida skelbia, kad susitikimo metu vyrė intensyvus parašų rinkimas. Per 2 valandas pavyko surinkti 20. 20 parašų tikrai yra nemažai. Per 2 valandas 20 parašų tai yra vienas parašas per 6 minutes. Mes šitą scenarijų parašėm per 6 minutes. Jaučiasi, ne, kad per 6 minutes. Praimas internetu jau yra surinkęs 5000, reiškia liko 15000, jeigu kiekvieno susitikimo metu ir toliau bus renkama po 20 parašų. Tai prireiks nei daug, nei mažai 749 tokių susitikimų, kad būtų surinktas reikiamas parašų skaičius. Na, o šiaip svarbiausi 19 metų rinkimai jau įvyko. Lietuva pagaliau išsirinko savo atstovą Eurovizijoje ir juo tapo Jurijus Veklenko. Na, vėl išrinkom ne tą. Populiariausia Facebook'o partija Valstybinis tautos frontas jau išsiaiškino, kad dainos pavadinimas Run with the Lions, bėg su liūtais, tarėsi taip pat kaip Run with the Lions, bėg su aljansu. Kas akivaizdžiai įrodo, jog ši daina viso labo tai yra pigi NATO aljanso propaganda. Ir kyla pagrįstas klausimas, tai kur tie liūtai? Lietuvoje žvėris natūraliai negyvena, reiškia omenyje turimi ne jie, o po tokių zodiako ženklų gimę žmonės. Liūto zodiakas prasideda Liepos 23 dieną. Kas švenčia gimtadienį 23 dieną? Saulius Skvernelis. Vadinasi, daina ragina bėgti kartu su Saulium Skverneliu, palaikyti jį rinkimuose. Vadinasi, tai yra ir rinkiminė Sauliaus Skvernelio kampanijos dalis. Na, tai. Eurovizija išnaudot rinkimams. Na, tam start Skvernelį tikrai esat monstras, jeigu jau taip elgitės. Na, o jeigu rimčiau, sveikinam Jurijų su pergalę ir linkime didžiausios sėkmės Tel Avive. Toliau kosmoso naujienos ir šįsik jos ne apie Puidoką. Jį valstiečiai išmetė iš barščių ir pakeitė Šarūno Marčiulionį, kuris dalyvaus rinkimuose į Europos parlamentą. Valstiečių sąraše jis yra 2 numeriu. Jums turbūt kyla klausimas, kodėl valstiečiai pasirinko Marčiulionį? Viktoras Pranckietis paaiškino labai paprastai. Marčiulionis į sąrašą pateko ekspromptu. Atsiuntė laišką, kurį partijos taryba perskaitė, tai patiko ir iškart davė Marčiulioniui 2 vietą sąraše Eurostepų į Europarlamentą. Bet tai kai gerumo laiškas turėjo būti? Kad Hebra perskaitė ir susilydė. Palyginus su Šarūno laišku Ramūnui, Seneka su savo laiškais Liusilijui rūko kamputyje. Toks, švelniai tariant, įdomesnis Marčiulionio biografijos momentas yra tas, jog jis tiki ateiviais. Labai stipriai jais domisi ir netgi teigia sutikęs NSO. Pamatęs NSO, pasijutau bejėgis, viename interviu LNK televizijai sakė Šarūnas. Ir aš dabar jau nebežinau, ar jo kandidatūra yra tinkama Europos parlamentui. Nes jis per silpnas. Jis gali net laikyti. Jeigu jis pamato NSO ir jau bejėgis. O dabar įsivaizduokit, jam vienoj vietoj Europarlamente gali tekti pamatyti Guogą, Paksą, Uspaskichą ir Tomašes. Tai, bet sėkmės Šarūnui, o mes grįžtame į 1992 metus ir klausomės nuostabios grupės Kodėl dainos Šara Šarūnai. Šara Šarūnai, Marčiulionis, mane pataikė neįkrito, tik dėl to nesilink. Šara Šarūnai, vėl atakuoji, net nesuprato nieko, kamuolį. Taip rodo sakarį, ar tai įkris, ar neįkris, kad laikas spaudžia baisiai, jokia nepaslaptis. Minutė kita vyrai dar gyvė ar mirtis, juk tiek nedaug, tiek nedaug ir dar veršys. Šara Šarūnai, Marčiulioni, man nepataikė, neįkrito, tu tik dėl to nesimink. Šara Šarūnai, vėl atakuoji. Rausvo vyno taurė pilna, skamba vėl sena daina. Nieko man nesakai, nes tu žodžių vis tiek per mažai. O va šitą video apie rausvo vyno pilną taurę nusintėm valstiečiams ir jį dabar išmes iš sąrašo.
Jau ką darom, tai darom. Jau skūs, tai mokam. At ką mokam, tai skūs. Dar apskundėm valstiečius Gypsy Kingams, kodėl jie dainavo, sudainavo jų dainą be leidimo. Tai irgi, nu, tai žodžiu, normaliai bus. Už archyvose iškapstytą dainą ačiū legendiniam kolegai Vidui Mačiuliui. O beje, Marčiulionis dar išrėžė, jog dauguma Lietuvos politikų Europos parlamente buvo tik pasiklydusio traukinio palidovai. Stopimas ar ne, bet tuo pat metu pysti šoka Maldeikienė ir pareiškia, kad ji eina į Europos parlamentą su komitetu, kuris vadinasi Aušros Maldeikienės traukinys. Štai ir buvo paneigtas mitas, kad Maldeikienė yra moteris tankas. Ne, ji yra moteris traukinys. Ir aš nežinau, kuo Maldeikienės traukinys skirsis nuo įprasto traukinio, bet spėjau, kad konkurentams gali ir vėžę įvaryžinai. Kalbama, kad Maldeikienės traukinys judantis Briuselio link su visais padėjėjais, rėmėjais, komiteto nariais gali atrodyti štai šitai. Bet Aušros ekspresas yra juokas palyginus su programa, kurią pateikė į Europos parlamentą kandidatuojantis daktaro Stanislovo Tomo komitetas ir kurios teigėjai už programą pasirašė krauju. Literaliai krauju. Kas yra žiauriai nehigieniška ir grėsia hepatitų ar dar ko nors, bet vis tiek, nu kietai, reikia pripažinti, kietai. Nes Uspaskichas tik išsiūlėsi iš Venos duot pačiulti. O realiai krauju Lietuvos politikoje dar niekas nepasirašinėjo. Šitą susijadinimą lūpą iki kraujo įsikandus. Gal irgi galiu pasirašyti. Kita naujiena. Andriaus Navicko vadovaujama mokytojų profsąjungas siekia Ministerijos švietimo kokybės ir regioninės politikos departamento direktoriaus Aido Aldakausko atleidimo. Sakysite, kodėl šis naujiena verta paminėjimo laidoje? Ogi todėl, kad Aidas Aldakauskas yra tas bičas, kuris už Pitrėnienę skaidė žymėjo jos kalbą, kol prelegentė rankoje laikė balionėlį. Aš noriu perskaityti keletą ministrės sveikinimo žodžių. Čia yra oficiali kalba. Faktas kaip blynas, jeigu aukštas švietimo valdininkas gauna į rankas balionėlį, jo karjera jau, sakyk, sprogo. Paskelbti Oskarų laimėtojai šią savaitę. Geriausių filmų tapo Žalioji knyga, užnugarėje palikusi tokias juostas kaip Roma ir Bohemijos rapsodija. Na, Oskaruose kaip ir Lietuvoje. Žalieji visada laimi prieš Romą ir Bohemą. Žaliosioms knygoms Lietuvoje sekasi ne taip gerai. Romano Žali autoriui Marijui Ivaškevičiui prasidėjo nauji nemalonumai. Tik prokuratūra spėjo atsisakyti tyrimo dėl romano, atėjo žinia, kad Ivaškevičius yra kviečiamas į policiją pasiaiškinti dėl viename radio interviu išsakytų minčių. Ir paaiškėjo, kad policijai Ivaškevičių įdavė tą pati prokuratūra, kuri matė pretekstą nagrinėti rašytojo ir dramaturgo žodžius. Va taip Lietuva. Dabar tai lieka sulaukti skundo prieš Ivaškevičių dėl jo ministro, nes skamba panašiai kaip ministras, o valdžios vardo tuoj nebus galima minėti be reikalo, arba dėl Madagaskaro, nes žodėje Madagaskaras yra žodis karas. Ivaškevičių dar yra parašęs ir romaną Istorija nuo debesies. Vat galima pasidomėti ir prokurorams, ar rašytojas turėjo civilinės aviacijos leidimą pakilti iki debesų ir ten rašyti istorijas. Užsienyje vienas Sankt Peterburgo choras sukėlė skandalą, kai užtraukė dainą apie atominį JAV bombardavimą. O čia yra tikrieji chorų karai. Tik ne šampaniniai, o atominiai. Ir čia turbūt buvo rusų atsakas į britų grupę Atomic Kitten. Na, žinot, you can make me whole again. Vertimas, tu gali padaryti iš manęs duobę. Vokietijoje kanalizacijos šulinio dangtyje buvo įstrigusi žiurkė ir suorganizuota jos gelbimo operacija. Galų gale graužikas buvo išlaisvintas. Tokia naujiena. Thank you.
Svarbiausia, nerodykit šito video konservatorių kandidatai ir kenkėjų terminatoriai Godai Karazijaitė, nes jinai, žinokit, buvom visai iš proto išėjęs. Kaip taip gali būti? Žemės ūkio ministras Giedrius Surplys paskelbė laimėjęs karą prieš kainas ir jos daugiau nebekils, pažadėjo ministras. Kai buvo iškovota šita pergalė, pasirodo, vyriausybė ėmė atidžiai stebėt kainas, jos tada susigėdo ir nebekilo. Dar galėtų atidžiau stebėti vandens lygį rūsnėje ir Sauliaus cholesterolį, kad nebekiltų, bet nežiūrėkit Eurovizijos konkurso Tel Avive, nes ir ten Jurijus Veklenko gali nepakilti. Na, o dabar šiek tiek atsiplėškim nuo nuodėmingos žemės ir pasikelkime kur dvasingiau į Vatikaną. A, vat nelabai išeina dvasingiau. Todėl, kad praėjusią savaitę Vatikane susirinkęs iki šiol nematytas dvasininkų samitas, kelias dienas aiškinusi, kodėl Romos katalikų bažnyčiai taip negerai gaunasi su vaikų prievarta. Ir čia dėja kalbam ne apie tai, kai babytė anūką per prievartą į pamaldas vedasi. Kalbam apie seksualinę prievartą ir versiją, kad vaikai patys kaltinės buvo labai gražus, po ilgų diskusijų Vatikane buvo atmesta. Iš anksto atveriu kortas. Laikykitės, ten nėra kokia nors antiklerikališkai nusteikusi kontora, kuri aiškina, kad bet kokia tikėjimo dogma sukurta vien neapmokestinamiems pinigams susirinkti. Ne, apie tai mes pakalbėsim vėliau. Ir bažnyčia tikrai nėra vieniša šių seksualinių nusikaltimų srutų duobėje. Šalia kunigų rikiuojasi ir mokytojai, ir sporto treneriai, ir auklėtojai, o daugiausiai seksualinės prievartos nutinka šeimose, kur apskritai nėra prasmės kalbėti apie profesijas, nes tokios profesijos dėja kaip patėvis ar dėdė iš vis nėra. Bet su bažnyčia gaunasi dar blogiau, kai pagalvoja, kad jos pašaukimas yra saugoti silpnesnius ir jiems padėti, ir skatinant dvasinį tyrumą užsitarnauti amžiną gyvenimą. O čia vat bats kažkas nusimauna kelnes ir padeda užsitarnauti amžiną traumą. Seksualiniai nusikaltimai prieš vaikus net ir netikinčiam žmogui sukelia norą tikėti, kad egzistuoja pragaras ir kad išgamos į jį papuls. Į Vatikaną susirinkusių seksualinio išnaudojimo aukų sambario atstovai gyrė popiežių, kad jis pradėjo atvirą diskusiją šio bjaurių klausimų, tačiau abejojo, ar bus kas nuveikta konkretaus. Bažnyčia elgiasi kaip pavyzdžiui šitą laidą. Pasėdėsim, pašnekėsim ir išsiskirstysim. Bet ledas šį kartą tikrai pajudėjo, po truputį. Už du žaginimo ir priekabiavimo atvejus nuteistas trečias žmogus Švento Petro soste, Vatikano iždininkas Džordžas Pelas. Kadangi jam jau 77 metai, techniškai iš kalėjimo jis turėtų išeiti jau būdamas 127 metų. Kadangi tai sunkiai įmanoma netgi labai preciziškai laikantis pasninko, matyt kardinolas jena pasaulį keliaus tiesiai iš celės. Tai ir gerai. Kitam, jau ekskardinolui Teodorui Makerikui iš panašius dalykus ne tik gresia cypė, jis oficialiai išmestas iš dvasininkų luomo. Va tokia bausmė. Nuvilko sutaną. Žinot, jis pats sutaną dažnai nusivilkdavo, turbūt, kai darydavo savo nusikaltimus. Čilėje pernai įstatino 34 vyskupai, vieni nujausdami teisingumo ranką, kiti todėl, kad padėjo dangstyti kolegų darbelius. Ir jeigu net vyskupai labiau bijo ne dievo prokuroro, na, matyt, Čilėje tikrai yra galingas prokuroras. Amerikos prokurorai viena po kito kelia bylas jau virš 300 dvasininko, nukentėjusių vaikų skaičius virš 1000. Žodžiu, veiksmas vyksta ir ne visiems Vatikane tai patinka. Buvęs popiežiaus nuncijus Viniano apkaltino Pranciškų, kad jis seniai žinojo apie Makeriką, tik nieko nedarė. Ir, na, matyt, žmogus netyli, stengiasi, dirba. Bet tik, kad Viniano 11 puslapių laiškas yra daug mažesnis nei kokie 1100 lapų, kuriuos jis prirašė jau anksčiau kovodamas prieš popiežių Pranciškų. Dėl Pranciškaus bandymų daryti bažnyčią lankstesnė, paprastesnė, jautresnė visiems, įskaitant Sodomą Gomorą ir seksualinės mažumas. Paskaičiu šią savaitę pasirodžiusią sensacingą prancūzų žurnalisto Frederico Martelio knygą Vatikano spintoje, paišosi įdomus vaizdelis. Martelis teigia, kad 4 iš 5 aukščiausių Vatikano dvasininkų, įskaitant kuriją, kuri renka popiežių, yra slapti homoseksualai. Ir būtent jie labiausiai priešinasi bet kokioms reformoms. Matelis gal ir perdada, tačiau reklamą ateistui aišku, kad abi pusės, Vatikano reformatoriai ir konservatoriai, stengiasi panaudoti bet kurį argumentą savo kovai dėl bažnyčios krypties. O išnaudoto vaikų klausimas bus dar tik vienas ginklas vidinėse kovose. Nes atrodo, kad artimiausių metų didžioji kova bus ne tarp Vatikano ir netikinčių, ar tarp Vatikano ir islamo, bet tarp konservatyviojo Vatikano ir popiežiaus Pranciškaus. Na, o dabar pakalbėkim apie keistesnius dalykus. Šios savaitės tema yra skiepai. O tiksliau žmonės, kurie internetuose prisiskaitė nesąmonį, nusprendė, kad yra protingesni už medicinos mokslą. Spoiler alert, nėra protingesni. Nes žinot, ką pasakė 5-metis savo skiepams netikintiems tėvams? Nieko nepasakė.
Beje, už super naudingas išvalgas šiame segmente norėčiau padėkoti mūsų scenaristų grupės legionieriui, ciniškam chirurgui, kuris Facebook'e yra žinomas kaip ciniškas chirurgas. Ir už kurio galvą antiskiepų grupėse jau yra paskirta premija. Pernai Europos Sąjungoje 72 žmonės mirė nuo tymų. Ne nuo AIDS, ne nuo ebolos, ne nuo hepatito C, o nuo tymų. Nuo prieš tai išvardintų lygų skiepų ir vaistų nėra. Nuo tymų vaistų irgi nėra, bet yra skiepai. Jau kadu kadais išrasti. Ir tuo metu, kai mes ginčiamės, kas pirmas kris į Marsą, keikiamės, kad tik dabar pasirodė pirmas 5G pritaikytas telefonas ir svarstome, ar reikės saugoti robotus nuo seksualinio priekabiavimo. Rimta tema. Reikės. Pamatysit Kestučio Puko veidą, kai pasieteis darbintis robotas. Žmonės vėl miršta nuo ligos, su kuria regis jau seniai atsisveikino. Sakysit, na tai kas čia per skaičius? 72. Daugiau žmonių miršta per dieną keliuose, gaisruose ar žiūrėdami naujausią moteris meluoja geriau seriją. Bet kol kas dar neišrasti būdai apsiginti nuo bepročių su ratais, degtukais ir lietuviškais serialais. O skiepus turime seniai. Kas yra skiepai? Įsivaizduokim, tai yra biologinis paruoštukas, kuris suteikia aktyvų įgytą imunitetą konkrečiai lygai. Universalios vakcinos nėra. Gali kiek nori skiepytis nuo poliomielito, nuo bakterinio meningito, tai nepadės. Kodėl skiepų reikia apskritai? Na, įsivaizduokime, kasdien mes susidurėm su priešiškai nusiteikusių dalelių milijardais. Virusais, bakterijom. Vieni mažiau pavojingi, kiti mus gali nužudyti. Žmogaus kūnas ir jame vykstantis procesai yra sudėtingi bei unikalūs, juos pažinti reikia ne vienerių metų aiškinimus. Ir čia jums ne vyriausybė, kur labai lengva suprasti viską. Nors žmogaus imuninė sistema ir būtų galima palyginti su krašto apsauga. Nuo įsibrovelių, patogenų, mes ginamės trijų lygių apsaugos mechanizmus. Pirmas, įsivaizduokime, yra tvora su aukštos įtampos elektros srove. Oda ir gleivinė. Didžioji dalis bakterijų ir virusų jos neperlipa arba žūsta bandydamos. Tiems, kam pavyksta, susiduria su antro lygio apsauga. Nu, šiuo atveju pasienio apsaugos tarnyba. Tai yra mūsų kūne leukocitai, bazofilai, eozinofilai, dendritinės ląstelės ir taip toliau. Pastebėjus, kad kažkas braunasi į teritoriją, aktyvuojama visa sistema. Nu, įsijungia šviesos, sirenos, kinologai su šunim išbėga, kartais net sraigtasparnis pakeliamas. Žodžiu, kyla uždegimas. Sistema paprasta, labai nesiaiškinama, ar čia žmogus šiaip pasą paliko, ar čia kažkoks spec pajėgų karys, visus kišam į areštinę. Ten makrofagai ir dendritinės ląstelės praryja patogeną ir suskaldo į atskiras dalis. Ir vat, kai kabliu iš kairės gauna visi, kas arti stovi, tai yra vadinama rokio efektu, o medicinoje nespecifinių imuninių atsakų. Ir tada jau sulaikus pažeidėja, pradama aiškinis, kas toks, iš kur, vardas, pavardė, tėvavardis. Viskas protokoluojama, siunčiama į centriuką ir prasideda trečiasis apsaugos lygis. Pagal gautą informaciją, tada jau ruošiami specialūs agentai su specialia technine įranga, antikūnais, kurie lengvai ir greitai atpažįsta bei neutralizuoja konkrečius pažeidėjus. Na, vat, kai darbas baigtas ir infekcija suvalgyta, dalis agentų išeina į atsargą ir iš esmės lieka tik informacija, kaip atrodo ir kaip kovot su įsibrovėliais. Ir tada mes įgyjam imunitetą. Kita kartą tam pačiam priešui, mėginant prasibrauti pro apsaugą, bus gerokai sunkiau. Bet kodėl imunitetas neapsaugo nuo visko? Problema yra laikas. Nuo to, kai fiksuojamas pirmas kontaktas su liga, iki tol, kol atsiranda pakankamai specifinis atsakas, praeina maždaug 70 dienų, per tą laiką galima sukurti sunkiai suvokiamą viruso kopijų skaičių. Ir visa imuninė sistema mūsų kūne mobilizuojasi, stengdamasi izoliuoti infekcijos žydinį, palikdama atvirus nesaugomus vartus, prie kurios gali užklysti bet kuris kitas oportunistas. Nu, pavyzdžiui, Serbijos rinktinė, Rumunijos rinktinė. Makedonijos rinktiniai tuos atvirus nesaugomus vartus gali užklysti. Na, žinot, apie ką aš kalbu, mano mėly draugai. O jeigu organizmas susiduria su jau pažįstamu patogenu, specifinis atsakas pika pasiekia per 3 dienas, todėl infekciją suvaldyti gerokai lengviau. Ir vat, vakcinos arba skiepai yra jau apdorota informacija kovai su liga. Tam tikros bakterijų ar virusų dalis arba labai mažas neaktyvaus viruso kiekis. Jis nesidaugina ir imuninė sistema reaguoja kaip į tikrą įsibrovelį ir kartais sukelia visus uždegimui būdingus požymius. Karščiavimą, skausmą, paraudimą, bet suteikia neįkainojimą informaciją apie ligos sukėlėją. Ir pagal ją paruošimas specialios paskirties būrys, antikūnai, kuris neutralizuoja tikrąjį priešą. Nespėjus mums net susivokti, kad toks pas mus buvo kūne. Va taip veikia vakcina. Jeigu, žinoma, nėra imuninės sistemos defektų kaip AIDS, arba kūnas nėra slopinamas vaistais. Kartais galima išgirsti, kad persirgti liga ir įgyti atsparumą yra geriau negu skiepytis. Tai yra durnystė.
Skiepo komplikacijų tikimybė yra daug mažesnė nei tikros lygos komplikacijų. Mūsų nacionalinis visuomenės sveikatos centras pateikia tokius skaičius. Vienas iš 500 susirgusių tymais miršta. Skiepas nuo tymų sunkias alerginės reakcijas sukelia vienam iš milijonų. Vienas iš 500, vienas iš milijonų. Nu, čia kaip šansas, kad Mazuronis surinks parašus ir šansas, kad taps prezidentu. Čia net ir humanitarai suskaičiuos. Ir patikėkit, žmonija prie šito nepriejo iš karto. Skiepai atsirado 10 amžiuje Kinijoje, kai sveikas žmogus būdavo apkrečiamas maža susirgusio žmogaus serumo doze, tikintis, kad sveikas susirgs švelne lygos forma, o organizmas išmoks grumti su piktais lygos demonais ir visi gyvens ilgai ir laimingai. Europoje pirmas tai pradėjo daryti vaistininko padėjėjas Edvardas Jenneris, kuris pastebėjo, kad melžėjos beveik niekada nesusirga raupais, kadangi užsikrečia švelnesniais karvių raupais. Tada jis paėmė, nu atsiprašau visų, pūlinio iš karvės raupais susirgusios melžėjos ir išvirkštė jos 8 metų berniukui. Nu, fantastiška selekcija. O po 6 savaičių tam pačiam berniukui suleido ir tikrų, hardkorinių raupų ir tas nesusirgo. Ir taip ėjo metai, žmonės kūrė vieną vakciną po kitos, naikino vieną užkrečiamą lygą po kitos. Pamiršom difteriją, raupus, tymus, poliomielitą. Na, ko dar nesugebam? Nu, AIDS nesugebam skiepyt, nuo maliarijos. Na, o nuo gonorėjos irgi vienintelis skiepas yra negerti to papildomo tekilo šoto bare 4 ryto, mengai pažįstamų, bet labai linksmų moterų kompanijoje. Bet dabar stoja kitas klausimas. Ar reikia ieškoti naujų skiepų? Nes žmonija, na, okei, ne visi, bet ypač rėksmingi ir karingi jos atstovai, nenori naudoti senųjų. Klaida būtų manyti, kad antivakseriai, kaip jie save vadina, atsirado vakar arba užvakar. Tokių kaip kepenis ar kiguolis buvo visuomet. Tik skiriasi argumentai. Bet pavyzdžiui, tas pats Edvardas Jenneris dar nespėjo pradėti skiepų nuo raupų, jo tėvinainis dvasininkas Edmundas Meisi išspausdino pamfletą apie pavojingą ir nuodėmingą inokuliacijos arba skiepų praktiką. Ir kadangi tais laikais populiarūs dvasininkai buvo kaip ir dabar populiarūs dvasininkai influenceriai, o pamfletas buvo jų Instagramo stories, tai jame buvo aiškinama juodo ant balto, kad jeigu gailestingas dievas pasiuntė lygą kaip bausmę už nuodėmę, tai deginti ją skiepais yra šėtono planas. Pagal tokią logiką, jeigu šita valdžia, kurią mes dabar turim, yra dievo bausmė, tai išsirinkti kitą valdžią būtų šėtono planas. Didesnės problemos prasidėjo vėliau, kai inokuliacijos, o vėliau ir vakcinacijos buvo įstatymų padidos privalomos. Nepamirškim, 19 amžius, nei kas išmanė, patogenus, nei kaip viskas sterilizuoja, todėl skiepijant buvo visai įmanoma užkrėsti žmogų tuberkuliozę arba nedaug dievę sifilių. Aišku, atsirasdavo pasiteisinimai žmonai. Iš kur sifilis sugavai? Darbe skiepijo. Bet kokiu būdu, vieni šaukia skiepėmis, kiti steigia antivakcinacijos lygas ir kovojo su skiepais iki paskutinio raupo. Jų šūkis buvo skiepas tik per mano lavoną. Dažnai taip ir būdavo beje. Ir 20 amžiaus vidurė, kai jau susitvarkėm su antitoksinais, kai visi skiepai pasidarė švaresni nei gražulio ašarą, visi nusiramino. Ir tada jau galėjom rodyti statistiką, kiek išgydėm, kiek lygų pamiršom, sveikas pasaulis, žmogus, aukščiau viską. Aha, optimistai. 2005 metais Indianos valstijoje registruotas tymų protrūkis. Gal sakysit, kokie nepaskiepyti imigrantai užnešė? Ne, tiesiog tėvai sugalvojo neleisti skiepyti jų vaikų. Nu ir gavosi toks vat team buildingas. Dream teamai. Nu okei, čia Indiana. Valstija įžymi tik bulvėmis ir krepšiniu. Garbė žodis, bet koks sutapimas su Lietuva atsitiktinis. Ir Saboniukas ten netyčia atsidūrė. Bet po to reikalai pasireiškė ir Vašingtone, ir Oregone, ir vėl viskas išplito. Tokiais žmonėmis kaip antivakseriai arba prieš skiepininkai gali pasidžiaugti ir mūsų šauni valstybė. Vienas žymiausių skiepų priešų yra Seimo narys Dainius Kepenis. Jis yra tikras prieš skiepenis ir teigia, kad dažnai net patys medikai nežino skiepų sudėties. Dabar atskleisiu jų sudėti pagal patį kepenį. Užsirašykite. Skiepuose yra beždžionių liekanų, moters aborto liekanų ir dar visko daug. Ir plus jisai teigia, kad sovietmečių buvo viena partija ir visiems liepė skiepytis, todėl dabar reikia elgtis kitaip. Nors per televiziją pats ponas Kepenis siūlo skiepyti silpnuosius. Reikia skiepytis tiem žmonėm, kurie nesirūpina savo sveikata, kurie nesirūpina savo imunitetu, nejuda, nesigrūdina, valgo bet ką, geria, rūko. Be abejo, juos reikia paskiepyti, kad nepaleistų per Lietuvą epidemijos. Bet yra daugybė žmonių, kurie tikrai vat, nesiskiepė, kaip aš irgi gyvenime nesiskiepėjau ir niekam nerekomenduoju, todėl, kad žinau, jeigu aš gyvenu sveikai, neima manęs. Neima jo.
Kitas pilietis labiau primena antivakserių Čeką Norisą, toks ponas Andrius Lobovas. Kartą įdomi istorija, jisai buvo užklydęs į pirminės sveikatos apžiūros centrą ir toliau šitą trilerį pratęsiu jo paties žodžiais. Tokio klyksmo dar nebuvau niekada girdėjęs. Pagalvojau, kad vaiką galbūt prievartauja. Įsiveržiau į kabinetą pažiūrėti, kas vyksta ir pamačiau baisų vaizdą. Klykinti maždaug 7 metų vaiką ir su švirkštu rankose nusitaikiusią durti medikę. Nieko nelaukęs, šonusis Andrius nustūmė medikę nuo vaiko, pradėjo garsiai rėkti, išvadino medikę žudike, o vaiko mamai liepė nešdintis, pasidomėti apie skiepus ir neluošinti vaiko. Už tai gavo 60 parų arešto. Sėdėdamas turėjo laiko, normaliai, ir sugalvojo, kaip galima išgydyti ketvirtos stadijos vėžį. Kokia paslaptis gydymo? Sveika mityba. Ne, tai tam, kad išgydyt vėžį, nesvarbu kokios stadijos, pirmos ar trečios ar ketvirtos stadijos pirmiausia, tai reikalinga pakeisti kūrą savo organizmui. Tai yra būtent mityba. Va, nes tikrai pats tas laikas sergant ketvirtos stadijos vėžių pradėt valgyti morkas. Dar vienas celebritis prieš skiepenis yra milijonierius Ugnius Tiguolis, tikras sveikuolis. Jis tapęs veganu, net negali pažiūrėti į mėsą ir sugeba iš prakaito žmogaus užuosti, kas valgo mėsą, o kas ne. Tu netgi pradedi užuosti mėsėdį, tas, kuris valgo kiaulieną, tai jis tau smirda. Iš tikrųjų... Aš dėl to nepagaunu, nors metus laiko nevalgo. Bet nu, tai čia būna taip. Gal ne visiems, vėlgi čia tik kiti dalykai, uoslė dar turi ir uoslė būti gera, žinai. Bet iš esmės pasidaro taip, kad kai jau tikrai išvarus organizmas, tu jau tik kai kitas mėsą valgo. Tiguolis teigia, kad skiepai yra neišprūsusių ir sovietinių daktarų, kurie net nemoka naudotis kompiuteriu ir kalbėti angliškai priemonį. Taip pat universitete nieko nemoka apie skiepų sudėtį, apie jų istoriją ir tai, kad jie žaloja asmens duomenų bazę. Ką tai reiškia, aš nežinau. Mes suprantam, kad Ugnius pats nesusivoks, kokią žalą jis daro visuomenėje, jeigu jis gali sau leisti neskiepyti vaikų, čia Lietuvoje, kur didžioji dalis žmonių pasiskiepė. Tai mes visi kartu saugom jo vaikus nuo jo kvailų įsitikinimų. Todėl mes Laisvės televizija Ugniaus Kigolio vardu paukojom 20 vakcinų nuo tymų Afrikos vaikams. Ir čia yra ne Photoshop'as. Mes iš tiesų paukojom, sumokėjom 13 dolerių ir 20 Afrikos vaikų gavo nuo Ugniaus Kigolio palinkėjimų vakcinas. Nes nieko nėra saugiau už mylinčias mamos rankas, kurios apkabina, šildo ir saugo. Deja, ant mamos rankų yra 3 milijonai bakterijų. Todėl iš tikrųjų nieko nėra saugiau už vakcinas. Aš, Ugnius Kigolis, dovanoju šį mokslo ir medicinos laimėjimą, kuris apsaugos 20 vaikų nuo tymų ir nuo nesaugių mamos rankų. Ir jeigu kada nors susidursit su antivakseriais, žinokit, čia pats geriausias atsakas, kokį gali duoti. Dovana – vakcina. Kas sutelkia tokius iš pirmo žvilgsnio skirtingų žmonės po vieną antivakserių vėliavą? Galbūt jie turi rimtų argumentų ir yra teisūs. Na, panalizuokime, ką jie sako. Skiepai sukelia autizmą. Ne. Buvo vienas tokia idėja iškeliantis tyrimas, bet po to jis buvo paneigtas absoliučios daugumos mokslininkų. Kodėl taip atrodo? Nes vaikai skiepiami kūdikystėje, jeigu yra kažkokių neurologinių sutrikimų, būtent tuo metu jie ir pasireiškia. Kitas mitas. Kelių vakcinų skirimas vienu metu perkrunama vaikui imuninė sistema. Ne. Pavyzdžiui, vaikui peršalus, jo organizme yra daug daugiau antigenų, negu tada, kai jam yra suleidžiamos 2 vakcinos. Važiuojam toliau. Imunitetas po persirgimo visada patvaresnis nei po skiepų. Taip. Bet žinokit, geriau pasiskiepyti ir nesirgti mais, negu persirgti mais ir nenumirti. Ir tai galima pasakyti apie daugelį lygų, nuo kurių skiepijam. Dar yra mitas, kad skiepuose esama kenksmingų medžių. Pavyzdžiui, gyvsidabrį. Jokioje Lietuvoje esančioje vakcinoje gyvsidabris nenaudojamas. Čia yra tas pats, kas nesinaudot elektroniniu termometru, nes bijai gyvsidabrio. Dar bijoma formaldehido esančio skiepuose. Taip, ten jo yra. Vat tiek. Vienoje kriaušioje formaldehido yra 600 kartų daugiau negu vienoje vakcinoje. Toliau, antivakseriai sako, kad vakcinos sukelia šalutinius poveikius, ligas ar net mirtį. Dažniausias šalutinis poveikis nuo skiepų yra paraudimas. Nu, tai čia ir gėdos jausmo šalutinis poveikis toks pat. O sunkesni šalutiniai poveikiai būna vienam iš 10 000 ar net milijonų. Na, kraštutiniai atvejai kaip mirtis pasitaiko taip retai, kad net sunku įvertinti statistinį poveikį ir priežastinį ryšį. Na ir pabaigai. Mano šalyje liga išnaikinta, tai aš nesiskiepysiu. Nu, tai aišku, gali nesiskiepyti.
Bet visada yra galimybė, kad koks nors konstitucinio teismo pašalintas Seimo narys, kuris keliauja po džiunglės ar po savo sąmonę, iš ten parveš kokį nors Lietuvoje senokai nebeegzistuojančią lygą. Ir ką tada? Bet kad ir kokias nesąmonės antivakseriai skleistų, dėl vieno dalyko galim jiems tikrai padėkoti. Dėl jų amžinio priešinimusi vakcinoms susiformavo visiškai absoliučiai atskira juodojo humoro rūšis – skiepų humoras. Na, silpnų nervų ir neskiepyti, geriau išjungit šitą video arba bent jau užtylikit garsą. Nes tu negali susirgti autizmu, jeigu mirsi nuo tymų. Aš kabinu tik merginas nusiteikusias prieš skiepus, nes 8 metai elementų geriau negu 18. Šitas bairis niekada nepasens. Kaip ir neskiepyti vaikai. Normalūs tėvai su iškeliavusiais vaikais bendrauja per telefoną, antivakseriai per ekstrasensą. Daktare, ar visus vaikus reikia skiepyti? Ne, tik tai tuos, kuriuos norit pasilikti. Berniukas po skiepų nuskendo baseine, nes sunkiai metalai nutempė į dugną. Ar žinote, kad kūdikį po skiepų dar 3 dienas kaip magnetą galima prilipinti prie šaldytuvo? Jeigu verkia paskiepytas vaikas, ar tai reiškia, kad tu klausaisi sunkiojo metalo? Bet visgi didžiausi ir geriausi perliukai sklando socialiniuose tinkluose ir jų komentaruose. Jauna moteris Facebook'e pasigodė, kad jos draugės, 4 metų mergaitė, mirė 2 dienas po skiepų. Kai visi pradėjo reikšti užuojautas ir klausinėt, kas atsitiko, pasirodo, mergaitė važinėjo dviračiu ir jie partininkė girtas vairuotojas. Pasirodo, metalai skiepuose pavertė mergaitę magnetišką ir pritraukė mašiną. Antivakseriai dažnai naudoja argumentą, kad jie yra labiau apsiskaitę, žino daugiau ir yra labiau išsilavinę. Cituoju vieną Facebook'o postą. Didelė dalis, kuri yra prieš skiepus, yra gerai išsimoklinę tėvai ir gerai pasidomėję skiepų tema, jų žala, rizika ir ingredientais. Taip, antivakseriai gali būti apsiskaitę, tik tai bėda, kad jie skaito visokio mėšlo ir konspiracijų ir žiūri YouTube'o filmukus. Dar baisiau, kai savo žinias jie grindžia ir nuoširdžiai grindžia Google'o paieškomis, o ne rimtų daktarų ar medicinos profesorių patarimais. Bet man tik įdomu, ar antivakserių kompiuteriai irgi yra be jokių antivirusinių programų, kad švarus būtų švarus. Aš netgi pradėjau pasilti laikų, kai žmonės tikėjo nekenksmingomis konspiracijomis. Nu, kad ateiviai pastatė piramides, kad yra sniego žmogus, kad žemė valdo driežažmogiai, kad Australijos nėra, kad Rolandas Paksas vis dar gyvas, nu, žinot tą visą dalyką. Kai kurie žmonės pasiekė netgi tokį absurdo lygį, kad jie ėmė atsisakinės skiepyti savo šunis, nes jie bijo, kad šunis susirgs autizmu. Ta prasme, ir kas tada? Pradės gaudyti savo uodegą, ar kas bus? O beje, ar žinote, kaip loja šuo autistas? Au, au, o kaip kitaip jis dar gali lot? Antivakserių skleidžiama žala yra nenuginčiama. Lygos, kurios buvo išnaikintos, grįžta. Ir statistika tai patvirtina. Užsikrėtusių tymai skaičius 18 metais Europoje pasiekė 10-mečio rekordą. Sveikinam. Jeigu mes bijome pavienių žmonių ir influencerių, galime pažiūrėti, kokios pasiekmes būna, kai skiepai ignoruojami valstybiniu lygiu. 2015 metais iš daugiau nei 4000 Europoje užregistruotų raudonukės atvejų, 96% buvo Lenkijoje. Kodėl? Nes valdžia tikėjo, kad šiai lygai išnaikinti nebūtina skiepyti visus. Ir nuo 89 iki 2004 skiepijo tik merginas. Tai vat, lyga, kurią pavyko išnaikinti kubiečiams rusams, Lenkijoje vis dar niekaip nemiršta. Antivakseriai dažnai pateikia argumentą, kad skiepai sukelia autizmą ir norėdami jį pagrysti pasitelkia skaičius. Kaip šioje lentelėje, parodančioje, kad kuo daugiau vaikai skiepimi, tuo daugiau autizmo atvejų nustato. Bet kad du įvykiai statistiškai gali vienas su kitu koreliuoti, bet tai nereiškia, kad jie yra susiję. Na pavyzdžiui, va štai ši pirmoji lentelė parodo Facebook'o vartotojų ir Graikijos skolos augimą. Pagal antivakserių logiką, Facebook'as sukūrė Graikijos krizę. Antroje lentelėje matome filmų, kuriuose vadino Nicolas Cage'o skaičių ir kiek žmonių Amerikoje nuskendo baseinuose. Ir trečioji lentelė. Sūrio suvartojimas Amerikoje ir skaičius žmonių, kurie pasismaugė su lovos užtiesalais. Ir čia yra oficialus duomenis. Viskas susiję. Valgė sūrį. Sorry. Na, o dabar rimtai. Tymai, raudonukė ir kiaulytė itin lengvai plintančios virusinės infekcijos galinčios sukelti labai piktas komplikacijas. Tymai, kas 4 hospitalizuojamas. Vienam iš 1000 komplikuojasi encefalitas. Vienas arba 2 miršta. Specifinio gydymo nėra.
raudonukė. Pavojinga nešiosiams. Susirgus neštumio metu lyga gali sukelti persileidimą ar priešlaikinį gimdymą. Net jeigu ir pavyksta išnešiot kūdikį, iki 90% persilgta raudonukė sukelia ryškius vaisiaus raidos defektus. Kiaulytė. Komplikacijos daugiausiai susijusios su centrinė nervų sistema, dėl to gali būti nervingi. Paaugliams berniukams sukelia orchitą. Jeigu nežinot, kas tai yra, tai kaip čia pasakius, kankolų uždegimas. Kas vėliau gali nulemti nevaisingumą. Specifinio gydymo nėra. Kaip viso to išvengti? Pasiskiepint. Vakcinos gali sukelti nepageidaujamų reakcijų ir komplikacijų, jos nėra panacėja nuo visų lygų, bet nereikia tikėti skaičiais, kuriais manipuliuoja prieš skiepininkai. Iki 10% gali pasireikšti karščiavimas ir bėrimas, iki 3% sąnarių skausmai. Vienam iš 25 tūkstančių gali atsirasti smulkių bėrimų dėl trombocitopenijos. Jeigu nežinot, kas tai yra, tai nesukit galvos, nes gydymo nereikalauja. O jeigu jau reikalauja, tai labai gerai veikia bičių pikis ir 50 gramų. Nu, čia suaugusiems, aišku. Neduokit vaikams degtinės po skiepų. Vaikus gali zelionką ištepti. Naudos mažai, bet žalia spalva ramina. Rezimuojant šitą mūsų temą, antivakseriai nėra labai tikslus apibūdinimas. Juos reikėtų pervadinti epidemijų entuziastai, kurie tikrai nesileis, kad moksliškai pagrįsti faktai sugadintų gerą istoriją. Dar vienas dalykas, aišku, skiepytis gali ne visi dėl imuninės sistemos sutrikimo ir vartojimo vaistų. Skiepas kai kuriems vaikams gali būti lygiai toks pat pavojingas kaip ir lyga. Kas gali padėti? Skiepas, plem. Tik tai skiepytis turi kiti, kad lyga tiesiog nebeturėtų galimybės pasiekti tų, kurie skiepytis negali. Skiepas saugo ne tik tave, bet ir aplinkinius nuo lygos plitimo. Tai ar reikia skiepytis? Na, jei netikit manim, paklausykit vaikų. Juk neveltui sakoma, vaiko lūpomis tiesa byloja. Apsisaugoti nuo užkrečiamų ligų yra du būdai. Skiepas arba skaipas. Arba kalbi per skaipą, arba pasiskiepijas gali kalbėti su žmonėms. Sužinoti apie skiepus galima dviem būdais žiūrėti YouTube arba paklausti medikų. Ai, jūs nuotokėte YouTube filmukai. YouTube rodo, kaip žmonės valgo skalbiklio kapsulės. Aiškina, kad žemė yra plokščia. Ir transliuoja tapimą. Ar jūs tikrai norit tuo tikėti? Nuo durnumų skiepų nėra, bet nuo daugybės ligų yra. Man 9 ir aš nenoriu, kad man iškiltų vidurio amžiaus krizė. Mama, paskiepink mane. Paskiepik mane. Paskiepik mane. Nenusišnekėk, Lietuvoje nėra vakcinos su gyvsidabriu. Ir skiepose nėra beždžionių liekanų. Tiesiog pasitrauk nuo kompiuterių, paskiepik mane. Arba garinsiu actą. Ir aš. Arba rūkysiu bintą. Arba užaugus kursiu filmukus YouTube'em, kaip garinti actą ir rūkyti bintą. Noriu, kad paskiepytų mane. Paskiepik mane. Ar Farmo mafijos sumokėjau šitą video? Ką žinau. Tiek šita skiepų tema, na, o laidos pabaigoje grįžta mūsų rubrika Kas geresnio? Tik jau ne premjerė, o komisarė. Jos herojus, kandidatas į prezidentus, Vytenis Andriukaitis. Aišku, dabar dar trupučiuką ankstoka būtų šaudyti savo į koją. Bet aš galiu pasakyti įdomų dalyką. Antram kurse Brazausko portretas mane be galo šildė. Skurstantys vaikai yra normalu. Man nesvarbu nei gydymo, nei švietimo, nei mokslo, nei vaikų darželio, nei pensijų parama. Tai sprendimas gimęs iš gilių įsitikinimų, kad reikia keisti Lietuvos kursą. Į Maskvą. Aš truputį esu nacionalistinio šovinizmo. O ką? Ne, nu tai komunistai yra visur aplinkui. Reikia drąsiai žudyti liberalizmą, suskaldyti ir fragmentuoti politinę sistemą. Lietuvių kvailumui nėra ribų. Reikia atimti Lietuvos žmonėm balsavimo teisę. Jeigu būtų galima iš dviejų padaryti vieną prezidentą, tai aš manau, kad Pakso ir Saudos Tarnano lydinys būtų be galo geras. Čia yra jėga. To reikia.
Ir tai jau viskas. Tų čiukučiukų mūsų laidai, mes išvažiuojam kaip maldigienės traukinys. Ačiū žiūrėjusiems, primenu, kad Laisvės televizijoje ką tik debiutavo nauja Justino Jankevičiaus laida Justin Lithuania. Žiūrėkit ją, žiūrėkit rinkimų naktį, žiūrėkit, prenumeruokit, žiūrėkit, skirkit 2%, žiūrėkit, nestabdykit. O aš važiuoju namo, nes kaip ir Joniškio meras, jau pavargau laikytis ir ten ir noriu išgerti vyno. Ačiū, viso gero.